Na kągi, sveiki atvykę į krabų žudiko kaupimą ir mes jau jį beveik baigėm. Bendrom jėgom labai ačiū jums, be galo jums ačiū iš tikrųjų. Panašu, kad kitą mėnesį galėsim užsakinėti jau velenuką. Taip pat dideliausiai dėkoju tuning.lt, kurie mums parūpino labai gerų dalykų pirmukui, dėl kurių jis gali atrodyti kaip uogytė. Ir yra tokia tikimybė, kad mes visiškai netrukus sulauksime dar ir koilų, taip pat iš jų. Biudžetiniai, bet veikiantis dalykas, kiek žinau, yra tarp komforto ir sportiškumo viduriukas toksai. Tai sumesim ir pažiūrėsim. Na, o dabar šaunam į video. Taigi turim nudažytus dalykus, tai dabar lupsim viską lauk ir sudėsim normaliai. Priekinį buferį pastatėm į vietą, viską surinkom. Čia nusėmėm pasparniuką, dar supurškėm biškį antikorozinį. Visokias siūliukės, kad įsigertų, čia biškį sparna iš vidaus tą kantuką. Galbūt reikės dar hermetikų pratept, kad būtų minkšta vieta ir akmenukai nenudaužytų. Šitą pusėje biškį buvo pagavus vos korozijos jau tas kantukas. Tai biškį atidžiau dar mes jį suterliojom su emelu ir smala biškį. Tai tikėkime jisai gyvens, nes ir iš vidaus čia buvo tokių kelių vietų, kur pradėjo gaudyti rūdį. Tai čia buvo kaip po mušimo lyginto turbūt, tai nuo to miškį pramušta ir neuždažyta nieko. Tai po kokių metelių turbūt po žiemos gali būti, kad jau čia pušlytė būtų atsiradus. Bet žodžiu, laiku pagavom, tai manau ten viskas bus gerai. Irgi čia prapurškėm viską, dabar einam į galą. Gali irgi nusimsim po sparniukus, aišku, buferį nusimsim, ten viską irgi sužiūrėsim. Parktronikų, kadangi nebus pas mane, tai fiškutės kažkaip užsandarint reikės paslėpti smagiai, gal net šimtą pravotkę, pažiūrėsim, kaip ten kas. Čia šitas sparniukas buvo su spoteriu ištemtas, tai irgi iš vidaus būtų gerai surast prieimą, gali būt, kad per saloną reikės, kad papruškinėt antikorozinio, nes vėlgi ten iš anos pusės iš vidaus metalas bus tikrai atviras, taip sakant, rūdymui. Parškaliuojam visą galą, tai nusėmėm posparnius čia, žodžiu, šitą pusę viską maždaug. Kažkokias įtartinas vietas ir, žodžiu, kamštukus nusėmė, dažgi parukštelėjom. Šiaip, aišku, geriausia būtų normalų antikorozinį padaryti iš vidaus kėbulų su kompresorium pasijungus tą pistoletą. Bet dabar neturiu aš tiek emelo daug ir, nu, žodžiu, tiesiog. Tai purkštelėjau tiesiog nusėmęs kamštukus. Geriau negu nieko, bet aišku, galima ir geriau padaryti. Šiaip manau, kad kitą dieną užsitaisysiu normaliai dar prapurkščiu slenkščius, nes slenkščiai vis tiek tokia viena svarbesnių vietų. Toliau kitam šone šiek tiek tokia radau mažą staigmenėlę. Šiaip čia kur eina bako alsoklio dalykas, kiaurai kėbula mums dalis, tai žodžiu, turim korozijos biškį, tokį židinuką. Čia taip įdomiai. Parūdėje įdomu, ar čia visų pirmukų šitas dalykas, ar čia dėl to, kad jisai vibruoja tas vamzdukas, dėl ko, nu, ar čia iš kitos pusės, iš vidaus kažkaip renkasi drėgmė, nežinau, bet žodžiu. Manau, padarysim tokį dalyką, kad čia, nu, privarysim, aišku, dabar emelų užmerkiau, tada smalos ir tada tą vamzduką kažkaip įremsim čia į tą angą, kad jisai nevibruotų. Tai tokiu atveju tada išspręsim problemėlę, jeigu čia nu tokia yra. Gal kažkas irgi susidūrė, matė, tai pasakys. Toliau kol kas kėbulas visas kaulas. Išskyrus čia yra baisiausia vieta realiai. Reikia kažkokių dar grotelių į buferį galinį. Čia užmesti iš vidaus, tiesiog, kad nesibatytų kiaurai ten viduriai. Tai šitą klausimą bandysim išspręsti rytoj kažkokių universalių, turbūt reiks pasižiūrėti. Ir aišku, paskui slenkščius, bet slenkščius imsim, kai bus mašina nuimta nuo keltuvo, nes tiesiog ten lengviau įminėti. Tai čia, sakykime, paskutinis akcentas. Ai, dar be to reikės duris irgi įsardyti, susidėti aukštos dažnius ir susipurkšti irgi antikorozinio. Jei apačia, aišku, svarbiausia, nes apačias pirmą pradeda rūdyti.
paieškojom, ką čia įdėti, kokias grūtelės į buferį. Tai iš pradžių autoaibėj susiradau šitas. Kaip matot, pasiėmiau. Tai jos tokios, nu, gal ir pusivelnio visai. Reiktų iškirpti gabaliuką, pabandyti įmest. Bet, nu, toks man biškai nelabai patiko, kad yra tik. Toks stambaus grūdo, galima sakyti, grūtelis. Tai, žodžiu, finale turbūt mes jas tiesiog pasidėsim ateičiai. Ir, ai, beje, reikia starletų įdėti grūtelės priekį, nes jau jų nėra po avarijos ten tos, kai buvo tada. Radau tokią va, alternatyvą. Škodos, va, detalės kodas, jeigu kažkam reikėtų. Škodos grūtelės, prant šito vieno gabalo, manau, abi turėtų gautis. Ir va, pažiūrėkit, kaip nuostabiai atrodo. Tik tai iškirpt ir prilipint. Nu, pažiūrim. Ratlankiai kiek skiriasi originalų 16. Skambiški čia jis siauris neaišku, bet nesminis. 20 kg su nedidelė kapeikytė. Galima sakyti 20. Žiūrim, ką 18 pasakys. Aišku, platesni, didesni. 21. Nu, tikrai tikėjausi, kad daugiau skirsis 1 kg. Čia galinį svėrėm, dabar kadangi skirtingų pločių priekinis siauresnis, turėtų būti lengvesnis, 0,5 kg lengvesnis. Tai kitaip sakant, lygiai tiek pat sveria, kiek ir 16. Tai va, tadai. Sako, eik, 18 sudėsi, nepasuks tų ratų. Taigi pirmukas eina jau visai link pabaigos, reikia susimest dar logikuo ten garsiakalbis įturis ir šnypštukus, tai irgi tau simsim, to pačiu langą biškį pareguliuosim, nes keliai jau biškį aukščiau užkildavo negu reikia, šitas dabar žiūri biškį nedakyla ir taip pat antikorozinio purkštelsim, pats sėdynės va, išimtos, vairuotojo jau praktiškai švari, čia galima palyginimą tokį pažiūrėti, aišku čia drėgna, bet esmė matosi, tai čia va Tarikučio švaros įmonė dirba prie šito klausimo, supranti. Tai va, visas saloniukas irgi bus švarus ir mes būsim dar arčiau finišo.
tai sudarim kaip ir baigėm, užklėjom šitus normaliai čia viską, prisotinom emelo, sureguliavom langą. Taigi langas reguliuojasi, čia va yra iš dviejų vietų prieimai, prie lango atsukimų. Taip pat ir nuleidus langą galima prie jų prieiti, kad atleist reiškia, o paskui jau ten su rankom juos sukiot, kol nesureguliuojam, kad nereiktų kilnoti aukštyn žemyn tiesiog. Tai čia reguliuoja, kad slankiotus į šonus ir aukštyn žemyn. O kitas dar yra, kuris pavertimą langų reguliuoja. Tai reiškia, kad tiesiog būtų stiklo kampas geras. Kad nebūtų, kad jisai per anksti prisiglaustų arba neprisiglaustų, kai uždarom duris. Tai okei, viskas žodžiu vietose. Atsivesim, išvesim tiksliau laidus šnypštukam. Tai čia vat turim šitą moduliuką, kur išskiria vidutinius ir aukštus dažnius. Čia vat reiškia ateina iš mūsų Androido. Jungiasi į šitą dėžutę, iš šitos dėžutės eina į aukštų kolonėlę ir į vidutinių, čia kur durysia. Tai reikia ją čia kažkur įkomponuot gražiai. Nuves šitą laiduką į šitą vietą, kadangi neturiu dar aukštų dažnių kolonėlių, pamiršau jas nusipirkti. Tai tiesiog paliksim laidą ten. Čia įdomus dalykas dar šituose. Yra praktiškai viskas paruošta įstatyti garseklį, bet aišku, mes originalių negausim, neįsistatys čia labai gražiai greičiausiai. Ir greičiausiai dar jie bus ne šičia tokiu kampu, bet čia. Čia, kur yra plokščia vieta ir kur gražiai išės įkomponuot. Šiaip gali būt, kad netgi šis čia mes skylutę padarysim ir įdėsim ten, prakišim tiesiog laiduką. Čia visos kolonėlės galbūt net nekomponuosim, priklauso kokią mes čia gausim. Bet žodžiu, esmė, kad kai ne originalą turėsim, tai reikės kažkaip sugalvot, kaip čia geriau, pagal tai, ką gausim. Kažkaip nesitikėjau, kad susidūrusim su tokia problemėlė, bet šitą dėžutę nelabai yra kur padėti. Tai vienintelė vieta, kurią randu, kur teikia galimybių, tai yra šičia. Na, aišku, galima būtų dar žemiau dėti čia, tai va, pavyzdžiui, tikrai galima tiesiog būtų prilipdyti. Bet čia laido mano neužtenka ir aš labai įtingiu ilginti. Tai žodžiu, bandysim čia įdėti. Tai čia reikš tą biškį apipjaustyti. Susirinkom abi duris ir dabar žiūriu, kad biškiai turbūt per anksti, nes visgi šitų kampukų nelabai išeis sudėti. Dar vienas tas crossoveris buvo pagedęs, ten kontaktas atšokęs, tai gerai, kad pasibandžiau anų durų. Tiesiog reikėjo perlituoti vieną kontaktą. 70 džiūsta, čia kaip matom pusėje apdžiūvę jau. Tai žodžiu, galiu pasakyti, kad užtrunka dalykai čia sudėti surinkti, bet vat, o biškiai mes vis artėjom baigto dalyko.
Tai va, pirmukas be bagažinės. Filmuoju su telefonu, nes kamerą sudaužiau netyčia su kopėčiu užkabinės. Biškiai sed. Bet ką darysi? Žodžiu, namie bagažinę apipjaušiu ten dar prieš nuimant, kad atsidarytų bagažinį. Kad būtų aišku, kiek gali išsikišti. Ten jisai biškiai yra toks bukas, iškyla į viršų nemažai. Ir nors ir ši čia vieta gražiai suaina, bet čia gaunasi per daug jau užėję. Na žodžiu. Čia va, dalykai. Biškiai vietoj keurai čia prasipjovė, nes aišku, čia nemažai reikėjo nuimti. Čia nežinau dar tiksliai, kaip čia tą kampą reiks padaryti. Nes, nu žodžiu, bet kokiu atveju čia yra iškilę į viršų šitas ir užapvarint gal, bet nežinau, žodžiu. Idealiai kaip originalas jau ten nebus, bet, nu, ta prasme normaliai, realiai gausis. Tai vat, o bagažinę kaip nuimt kažkaip, tai nelabai radau video, kaip atsijungia šitas laidynas. Tai iš tikrųjų nežinau, ar čia gerai padariau. Manau, kad turėtų būti tiesiog čia kažkur tai sifiškutė, bet kai ieškojau laidyno pačio, nu, tipo, nuotraukų, tai panašu, kad ten jisai kažkur nueina ir galų gale vis tiek nieks netjungia, o nukerpa. Tai čia bendras laidynas taip išeina visos mašinos vientisas, nes tikrai galvojau, kad bus fiškutė tiesiog. Žodžiu, tai nusprendžiau tiesiog iš bagažinės ištraukti, reiks paskui pažiūrėjot, kad sukišt. Toliau čia, aišku, nuo šitų atsisukom pačią bagažinę, galima bus aukštį pareguliuoti, bet aišku, aukščiau neprireguliuosi labai, nes paskui ten labai žemai bus bagažiniai. Tai bet kokiu atveju tas poliutis bus piškai pakilęs. Tai va, tokia tokelė. Taigi nusprendžiau pats pasiruošti ir nusidažyti. Čia tiesiog tas poliriuką garažo sąlygom pilnai galima pusį elnio nusidažyti. Principe susišveitėm viską, čia pasidarė toks kampas, tiesiog įsilyginom, kad nebūtų griovių kažkokių tais. Nebus čia idealiai, labai kažkaip tai gražiai, tai paeina kažkaip kreivai, bet realiai nieko čia nepadarysi. Tiesiog šitas turėjo būti padarytas žymiai kūdesnis spoilerio kraštas. Apsikliuosim, nupūsim. Nu ką, galiu pasakyti vienas prastesnių mano darbų. Turim čia patikėlį, kurio aišku čia neparodysiu dabar tokį platų riebų. Ir tokių šūdų, blemba, gailiuosi, kad viso nedažiau, nes taip užsimečiau čia paskui, kad tik tais galia perėjimą padaryti. Bet čia, kai valiau, nuriebalinau, liko kažkoks šūdas ir aišku, jisai dabar įsiliejo labai fainai. Ir matosi tiesiog, nu, tokia nenuvalyta vieta, žinai. Turime apdžiūvusį spoileriuką. Niek čia idealiai nesigavo, visokių vakučių dar likę yra, bet čia aš ir nesitikėjau, kad bus idealiai. Ir dėsim atgal, pagaliau galėsim išvažiuoti su to mašiną. Bagažinė vietoj, kišim dabar laidyną į jos vidų, tai čia va susisukom su šitą prabangę izolkę mėlyną. Jis prabangi, bet jis labai gerai, kad gali pastovėti ir ant saulės, čia rašo vis iki 2 savaičių. Ir nelieka klyjų ją nulupant, tai mes išbandėme net 30, turbūt pusę metų laikiau, tik tai, kad ne ant saulės, o garaže. O šiaip tai jo, susukom, kad nesimaišytų laidai kišant, būtų paprasčiau prakišti. Turim čia visą taip prašaut. Bagažiniai vietoj ir oficialiai didžiausias mano dažymo failas visoje istorijoje. Pričiupinėjom žodžiu su pirštais ir lakas buvo nesustengęs, tai ir visokių suodžių. Ir nelygumų, dar pašildysiu su fenu biškį, kad šiek tiek išsilygino tie pirštų ant spaudai, dabar jau neišėtų nuimti policijai. Taip pilnai, kai sustengs, bandysim čia kažką papoliruoti. Nu, iš čia žiūrint viskas ledas. Nu gerai, iš čia gal, va taip. Audio aparatūra sudėta pilnai, čia aš šnipštukai viską ir prie tam video kažkas labai tikėjosi, kad parodysiu kaip gruoja. Tai aišku, ką aš čia galiu parodyti kaip gruoja, jeigu mano mikrofonas nežinau, kiek jis įrašo tos kokybės ir ko ten. Ir tuo labiau jūsų kalonėlis, per kurius klausot, tarkim, ten per telefoną, jeigu žiūrit video, tai ką jūs suprasit, bet, nu žodžiu, whatever, tiesiog galim paleisti, gruoja žodžiu čia. Na tai vat, gerai šiaip plaka. Aš esu patenkintas ir čia oficialiai yra geriausiai gruojanti mašina, kokią turėjau. Tai šiek tiek gal dar išsigludinti equalizerį reikia.
Nu, tiesiog kiekvieną dieną vis kažką tai pakoreguoju, nes tiesiog tos dažnius iš lempus išklausos atrodo vieną kartą jau gerai, kitą kartą klausai, lemba gal biškį dar aukštų ten per daug ar per mažai ten paslankiui. Bet šiaip, išpildymas tai žemų tikrai daug, aukštų irgi pakankamai, viskas realiai puikiai. Tai tik tai norėčiau labai dabar palyginti su originaliu Logic 7, kaip gruoja su visu ir magu ir kolonkim ir spėti stiprintuvu tuo. Tai jeigu kas turit pirmuką su Logicu, labai būtų malonu sulyginti tiesiog, nu, tiesiog įdomu. Aišku, mes iš klausos, o jūs per video irgi pamatytumėt, tiksliau, išklausytumėt mūsų komentarus.